Važiuojam nuo numerio 5 iki pat numerio 1. Penktoji vieta. Čia viskas gal neturėjo būti taip, bet taip išėjo. Ketvirtoji vieta. Jei ūkyje reikėtų ką nors sukalti, omenyje turėkite Gyčio Radzevičiaus pavardę. Čia Gytis Radzevičius. Kaip greitai bėga su kamuoliu Radzevičius, ilgi žingsniai ir dėjimas iš viršaus. Trečioji vieta. Vinis ar tai Vinis? Vinis Okuo. Okuo! Štai taip, Vinis Okuo krauna kamuolį iš viršaus. Dar vienas fantastiškas jo ir Lauryno Bieliausko tandemo epizodas. Antroji vieta. Rokas Gustys Šaro komplimentus įsakytus po rungtynių užsidirbo neveltui. Matėme ne kartą. Rokas Gustys vos traukė lanko su kokia jėga. Pirmoji vieta. Žalgiris mačia prieš Šiaulius kelio į pergalę realiai pradėjo ieškoti antroje pusėje. Ir viskas, galima sakyti, prasidėjo nuo Martino Gebeno asmeninės pergalės prieš Antaną Udrą. Gebenas su mesomis kala iš viršaus ir Šiauliai daugiau stengiasi tankinti gynybą arčiau krepšio. Matyt, dėl to žalgiriečiai atliko net 23 tolimus metimus.